Kaip išsiugdyti gebėjimą džiaugtis gyvenimu? Šiandieninė kava su prasme skirta tiems, kas nejaučia džiaugsmo savo gyvenime. Ir labai dažnai sako, kad viskas mano gyvenime yra gerai, tik kodėl aš nejaučiu džiaugsmo? Ir kaip galima sugebėti jį jausti? Dažnai žmonės galvoja, kad jei neturiu problemų, automatiškai turiu būti laimingas. Nu ne, nebūtinai. Ir taip sakau dėl to, kad tam yra keletą priežasčių. Pirmiausia, tie sunkumai, iššūkiai ir patirtis, kurios yra susijusios su jų įveikimu, yra visiškai normalu. Jie augina ir stiprina mus. Dar svarbu žinoti, kad nesugebame džiaugtis ir dėl tam tikrų mūsų psichikos ypatumų. Kiekvieno žmogaus smegenis nuolat budriai saugo jį, analizuoja praeitį, įrašo į atmintį sunkumus, kad išvengtume klaidų ateityje. Ir priprojektuoja buvusias patirtis į ateitį. Tokia ir yra mūsų smegenų funkcija. Saugoti mus nuo klaidų ir problemų ateityje, remiantis tomis praeities patirtimis, kurias esame išgyvenę. Todėl smegenys yra labai orientuotos fiksuoti tai, kas gali mums sudaryti sunkumų, ir praleidžia, mažai skiria reikšmės tam, kas yra neutralu arba gerai. Ir ta smegenų funkcija dėmesį kreipti į negatyvą nėra problema. Tai tiesiog žmogaus psichikos savybė, ypač stipriai pasireiškianti tiems, kas nuo vaikystės nebuvo pratinami dalintis džiaugsmu, kalbėti apie tai, kas gero šiandien nutiko, pasidžiaugti kažkokią paprastą smulkmeną kasdienybėje, kuri įvyko. Tokiu atveju tie žmonės tiesiog neturi susiformavusio įgūdžio ieškoti džiaugsmo. Ir jų smegenys nemato, kas gerai. Jos fokusuojasi į tai, kas blogai, ir būtent to ieško ir tą fiksuoja. Dėl to taip ir atsitinka, kad, žiūrėkit, vieni džiaugiasi būdami miške, o kiti vaikšto ir burba. Va čia va šiukšlę radau, oi erkės bijau, musių daug, uodų daug, voratinklių. Ir tai vyksta visur. Galite važiuoti į gražiausias pasaulio vietas, bet vieni matys netvarką, šiukšles, daugybę kažkokių paukščių, maitvanagių, dėl ko erzinsis, piktinsis. Galite būti smagiausiame vakarėlyje. Ir vėlgi, vieni matys didžėjaus, virėjo, dekoratoriaus, organizatoriaus klaidas, netinkamą apšvietimą, stalų serviravimą ir panašiai. Kai tuo tarpu kiti to net nepastebės. Smagiai leis laiką ten, kur jie yra, mėgaudamiesi buvimu, kurį pasirinko būti, kuriame pasirinko būti. Pagalvokite, kiek tai, apie ką dabar šneku, yra apie jūs, arba galbūt apie kažkokį jums artimą žmogų. Ir tai irgi nėra problema. Geriausia žinia yra tai, kad mes bet kada galime pradėti formuoti įprotį, fiksuoti tai, kas yra gero, gražaus, džiugaus. Ir tai daryti tol, kol išsitreniruosime savo smegenis, fiksuoti ne tik tai, kas jom įprasta, tai yra kažkokius tai įvykius, situacijas, kurie sukeltų tikėtina nemalonius išgyvenimus ateityje, nes taip yra buvę praeityje. Bet fiksuoti ir tai, kas džiugina. Ir patikėkit, tai taps naujų jūsų gyvenimų. Dar kartą sakau, išgirskite. Sugebėjimas fokusuotis ir
į kitus gyvenimo aspektus, o ne tik į tai, kas kelia negatyvius išgyvenimus, tai viso labo įgūdis, kurį treniruoti galime visi bet kuriame amžiaus tarpsnyje, naudodamiesi šiuolaikinės psichoterapijos principais bei praktikomis, kurių keletą pateiksiu ir įrašo pabaigoje. Žinoma, aš nesiūlau apsimesti, kad tų negatyvių išgyvenimų nėra, bėgti nuo jų, ignoruoti ar kažkaip su jomis kovoti. Ne. Tiesiog mokomės priimti ir tvarkytis su negatyviomis mintimis ir tuo pačiu sąmoningai dėmesį nukreipti į tai, kas yra gero, džiugaus, gražaus mano gyvenime. Dar kitas dalykas, kurį svarbu žinoti, kad mūsų smegenims prieinami, sąlygiškai taip galėčiau pavadinti, dviejų rūšių laimės hormonai - serotonininis ir dopamininis. Serotoninis ateina iš pakankamumo jausmo, gerumo, pasitenkinimo. Kai norisi sakyti, kaip gera, arba iš viso nieko nesakyti. Tai tokia džiaugsmo forma, kai būname buvime, sulėtėjame, iš vidaus užsipildome džiaugsmu, gerumu, pasitenkinimu ir tiesiog būname, mėgaujamės tuo, ką dabar patiriame. Kita forma - dopamininė. Tai džiaugsmas siekti, pasiekti, sulaukti pripažinimo, įveikti, išmokti, sukurti, atrasti savo naujus dalykus, judėti į priekį, stengtis, motyvuoti save. Tuom, ką galiu pasiekti, tuom, ką galiu išmokti. Kitaip sakant, vienas džiaugsmas būti, o kitas daryti, veikti, siekti. Abu tie režimai yra mūsų smegenyse, bet vienu metu jie negali būti aktyvūs. Tad kaip tai, ką dabar pasakoju, įterpti į savo gyvenimą? Galimybė mėgautis gyvenimu ir galimybė sąmoningai koncentruoti dėmesį tarpusavyje yra labai susiję. Tad norint išmokti džiaugtis gyvenimu, išgirskite. Pirmiausia, turime treniruoti įgūdį sąmoningai koncentruoti ir išlaikyti dėmesį ten, kur jį nukreipiu. Nes būtent tai tau visose gyvenimo situacijose padės sulėtėti, įsižeminti ir gauti džiugesio iš buvimo čia ir dabar. Kaip tai treniruoti? Yra tokia labai faina praktika, kurią mes, geštalto terapeutai, dažnai naudojame. Mes siūlome nusilupti ir suvalgyti apelsiną. Ir su visom 5 juslėm, visais 5 pojūčiais, tai yra matau, girdžiu, užuodžiu, jaučiu skonį burnoj, jaučiu, kaip liečiasi tas apelsinas, sultis teka per mano veidą, liečiasi su mano rankom. Tiesiog pabandyk nusilupti ir suvalgyti apelsiną, būdamas tik tame su visais 5 pojūčiais. Geštalto pradininkas Frederikas Persas siūlė paimti lėkštę ir nedėti į indaplovę. Panaudotą suvalgius maistą lėkštę nusinešk į kriauklę ir su tom pačiom 5 juslėm, tais 5 pojūčiais išplauk ją. Jaus, kaip sureguliuoji vandenį, kaip tas vanduo bėga,
kokį paimi indų ploviklį, ar jo neimi, kempinę, ar šluotelę, ar dar kažką, ar su ranka plauni. Ir visą savo mintis nukreipk tik į tai, ką dabar darai. Ir tai gali būti visose gyvenimo situacijose. Jeigu eini ir pamatai medį, pabūk su tuo medžiu. Visom 5 juslėm. Pabūk su tuo medžiu, su gėle, kurią matai. Galbūt dabar prieš tave dega žvakė. Tai irgi geštalto eksperimentas, kai žiūrėti į degančią žvakę ir visomis mintimis būti, neprisirišti prie vienos minties, jas įdarbinti į buvimą su ta žvake, degančia žvake. Tiesiog būk. Ir iš tikrųjų tai nereikia tam, kad mėgautumėsi gyvenimu, kaži kur lėkti, skristi, skraidyti. Užtenka šitame mūsų informacijos, trigerių, kažkokių nerealizuotų pasiūlų begalybės srauto laikotarpyje, kuriame gyvename. Užtenka būti įsitraukus, naudojantis visomis juslėmis ten, kur esi. Visas mintis nukreipiant tik į tai, ką dabar matai, girdi, užuodi, jauti. Pastebint, kad mintis nunešė kažkur kitur, nenutraukt praktikos, geranoriškai mintis grąžinti ten, kur dabar koncentruoji savo dėmesį. Ir sakai taip, nunešei tu mane, mano prote, kaži kur, bet aš dabar būnu buvime ir grąžinu savo dėmesį į tai, ką dabar darau. Galbūt aš pasirinkau kvėpavimo praktiką. Iš tikrųjų, tam įgūdžiui susiformuoti reikės laiko, bet jūs galite pasirinkti bet kokią praktiką, jos visos tinka. Tos praktikos, kurios skirtos būti dabarties momente, tikrai visos tinka. Ypač geros yra mindfulness, specialiai tam sukurtos buvimo buvime, kūno skenavimo, meditacijos, kvėpavimo praktikos arba geštalto terapijoje naudojamos įsižeminimo meditacijos. Ir labai siūlau pabandyti tai daryti. O jeigu jau kažkada darėte ir sustojate, kasgi jums draudžia pabandyti dar kartą? Tikrai labai siūlau apsispręsti ir šiandien pat pabandyk pasirinkti kažkokį vieną rutininį darbą, ar tai išplauti lėkštę, ar išsivalyti dantis, ar išgerti rytinę kavą, o gal popiečio arbatą, būnant sąmoningu tik tame, ką dabar darai. Kitas svarbus dalykas, norintiems pradėti džiaugtis gyvenimu, yra mokėjimas suvokti, kokiagi realiai dabar yra jūsų būsena, jūsų savijauta. Nes priklausomai nuo to, kiek aktyvuota tavo psichika, ar ji yra balanse, ar ne, nes galbūt išgyvenu dabar didžiulį stresą ir galbūt jis yra užsitęsęs ir tapo jau distresu. Tai mano pastoviai jungta reiškia simpatinė nervų sistema, kuri atsakinga už kovojimą, už tą eiti ir veikti, mobilizaciją, įveikti kažkokius iššūkius. Kitoje pusėje gali būti apatija, depresija, perdegimas ir gyvenimas su aktyvuota parasimpatinė nervų sistema, kuri atsakinga yra už ramybę ir poilsį. Tad jei jūsų psichika dabar nebalanse, tai išlaikyti dėmesį, koncentruoti į kažką ir būti tame, mėgautis gyvenimu praktiškai neįmanoma, nes tada psichika jau maksimaliai jūs saugo ir fokusuoja dėmesį tik į tai, kas gali jums pakenkti, tik į negatyvą. Bet jei sugebi sustoti ir suvoki, kas vyksta su tavim,
imiesi veiksmų, normalizuoti savo savijautą, pradedi balansuotis, tikrai yra įmanoma susiformuoti įgūdžius, džiaugtis gyvenimu. Ir dabar apibendrinu. Jei supranti, kaip veikia tavo psichika, jei suvoki, kaip tu jautiesi, jei žinai, kad yra du džiaugsmo tipai, aktyvuojantis skirtingus smegenų pusrutulius, vienas lėtina, kitas aktyvina. Jei žinai, kad gali valdyti, kur bus nukreiptas tavo dėmesys ir jį išlaikyti, tai jau tikrai gali pradėti praktiškai treniruoti įgūdžius, džiaugtis gyvenimu. Nuo ko pradėti? Pirmas, nuo sugebėjimo adekvačiai suvokti savo savijautą. Kiek patiriu stresinių reakcijų, įtampų šiuo metu, tai yra, kiek stipriai yra aktyvuota simpatinė nervų sistema, arba kiek jaučiu nuovargio, apatijos, depresijų, tai yra aktyvuota parasimpatinė nervų sistema. Nes jeigu dabar esu išsibalansavęs, tai pirmiausia, aš turiu grįžti į balansą. Nes, kaip ir minėjau, psichika saugos mane ir fokusas bus nukreiptas tik į tai, kaip viskas sunku ir bloga. Antras dalykas. Išmokti būti buvime. Čia ir dabar. Išmokti praktikų. Praktiškai treniruotis būti čia ir dabar, kad galėtume prisigaminti mums, kaip ir pradžioj šnekėjau, reikalingų hormonų, leidžiančių patirti malonumą, pasitenkinimą, sustoti informacijos sraute, sustoti minčių atakos, stabdyti atakuojančias mintis, sustoti nuo daugybės trigerių, pasirinkti, nesvarbu, kur bebūčiau, troleibuse, Maksimoj, susirinkime, konflikte labai dideliam, aš visur galiu išsitreniruoti įgūdį, sustoti, įsižeminti ir pasitelkus visas 5 pojūčius, būti čia ir dabar ir maitinti tuom save. Treniruojant šį įgūdį labai svarbu žinoti, kad žymiai geriau yra po 5, maksimum 10 minučių, kelis kartus per dieną tai daryti, nei 1 valandą ar 2 valandas vieną kartą per savaitę. Čia būtina smegenis pratinti ir, kaip aš sakau, daryti naujas jungtis smegenyse pastoviai. Ir dar vienas dalykas yra, kad kiekvieną kartą padarius trumpą kažkokią tai praktiką, aš padėkočiau savo. Tai yra, kad mano smegenis išgirstų, kad aš dėkoju savo, kad 2 minutės, 5 minutės paskyriau būti čia ir dabar. Tai yra įdarbinti savo mintis tik į kvėpavimo stebėjimą arba tik į tą arbatos skonį, kurį geriu. Tai yra pratinu pastoviai. Trečias dalykas tai yra, tai net nebejoju, ką labai daug kas žino, bet mažai kas tai daro arba padaro ir numeta. Labai rimtai sakau, bandyk dar kartą, jei bandėjai, ir turi geranoriškumo, atsakomybės ir įsipareigojimo savo. Užsivesk dėkingumo dienoraštį ir ugdykis įprotį net nenueiti miegoti, neperbėgus
savo dienos nuo pat ryto, kaip atsikėliau. Užrašyk viską, kas per šią dieną tau buvo gražaus, kas teikia tau malonumą, pasitenkinimą, už ką gali pagirti save. Tiesiog rašyk kiekvieną vakarą. Pradžioje iš tikrųjų tai gali būti sunku ir neatrasite tiek daug, ką užrašyti ir viskas čia ok. Tiesiog užrašykit 1, 2, 3 dalykus ir tai bus jau labai gerai. O ateityje pamatysit, kai jau pradėsit formuoti tą įgūdį, jūs prirašysite daug tų dalykų, nes jūsų smegenys jau fiksuos ir tai, kas gyvenime yra džiugaus. Ir aišku, gamins tam reikalingų hormonų. Ir mes tai jausime. Ir dar labai faina yra ir tikrai sustiprina ir daro efektyvesnę tą dėkingumo dienoraščio praktiką. Ryte, dar neišlipus iš lovos, perskaityk, ką vakare užrašei. Ir tikėtina, kad tai padės pradėti dieną su šypsena, dėmesį nukreipiant į tai, ką jau dabar gražaus, džiugaus matau savo gyvenime. Su kokia savijauta aš valausi dantis, maudausi duše, tai irgi gali būti buvimo čia ir dabar praktika, kokį aš paleidžiu vandenį, galbūt aš darau kontrastą, kaip jaučiuosi, kaip keičiasi mano savijauta, kai karštinu vandenį, kai šaltinu, kaip veikia mane dušo želė ar šampūnas, ką aš užuodžiu, kaip aš prausiuosi, tai irgi gali būti kuo puikiausia buvimo čia ir dabar praktikos treniruotė. Ir jeigu nuo pat ryto aš jau duodu savo užklausą stebėti, kas gražaus, džiugaus ir teikiančio malonumo mano gyvenime vyksta, aš tikrai galbūt visą dieną sugebėsiu tai fiksuoti. Ir galbūt man visiškai pavyks suvalgyti tą apelsiną šiandien taip, išgerti kavos. Kas žino, o kol nepabandysi, tol ir nesužinosi. Užtat sakau, bandyti verta. Tai šiandien tiek, o dabar labai kviečiu išsisaugoti šį įrašą ir sugrįžti prie jo, kad kažką padarius, pabandžius, pasidalintum komentaruose, kaip tau sekėsi treniruoti įprotį per dieną, pastebėti vis daugiau malonių ir džiaugsmingų dalykų, kaip tau sekėsi kažkuri praktika būti čia ir dabar, kaip tau sekėsi rašyti dėkingumo dienoraštį, kas tau galbūt labai greitai ir lengvai ėjosi, o kas priešingai galbūt buvo sunku. Tas atgalinis ryšys įkvėptų ir padrąsintų kitus žiūrinčių šį podcastą pradėti pokyčius. Arba pajausti tokią bendrystę, pasijausti stipriau, kad ne man vienam kažkas nesiseka. Žinoma, jeigu turi klausimų, taip pat rašyk komentaruose. Aš tikrai juos skaitau ir tikrai atsakysiu. Jei manai, kad šis įrašas naudingas būtų ir kitiems, palaikink jį, kad kuo daugiau žmonių jį galėtų pamatyti ir padėti savo ir savo artimam žmogui išsitreniruoti tą džiaugsmo versmę, džiaugsmo šaltinį savyje. Tad kviečiu užsiprenumeruoti mano kanalą, jei to nesi padaręs, kad galėtum iš karto gauti naujus įrašus įvairiomis temomis, meditacijas, praktikas, kuriomis aš pastoviai dalinuosi nemokamai tam, kad pasimokytum gyventi lengviau, laisviau ir džiaugsmingiau. Su meile ir palaikymu, Danguolė.